Ketnė pasisiūlo būti žaidynių savanorė, kad tik išgelbėtų savo seserį. Tuo metu, kai ji braunasi pro apsaugą, jos plaukai yra aiškiai išdarkyti ir netvarkingi. Vos po sekundės plaukai vėl gražiai sutvarkyti. Prasidėjus dalyvių paėmimui, ant scenos matome tik mikrofoną ir kėdes. Tačiau po to, stebuklingu būdu, prieš tą patį mikrofoną atsiranda ir stiklinis indas su dalyvių vardais. Žaidynių dalyvio lapelis užklijuotas lipnia juostele kairėje pusėje. Pasikeitus kadrui, lipnia juostelė atsiranda dešinėje pusėje. Remiantis romanais, pasveikinimą ir pagarbą žmogui reikia atiduoti iškėlus tris pirštus į viršų. Matome, kad šiam žmogui sunku net iki tiek suskaičiuot. Pasitinkant išrinktuosius į žaidynes, žmonės jiems po kojomis mėto gėles, rūbus ir kitus daiktus. Matome, kad ant žemės yra prikritę įvairiausių daiktų, o kadrui pasikeitus iš viršaus, žemė tampa švari. Mergaitė mirė, visas organizmas nustojo funkcionuoti, tačiau pirštus vis dar sugeba pajudinti. Sunaikinusi priešų maisto atsargas, Ketnė grįžta į mišką ir sustoja. O sustoja būtent ten, kur filmo kūrėjai ir pažymėjo – prie aiškiai matomos mėlynos juostelės. Ketnė ir Pita miške užpuolo šuo. Ai nors ne, palaukit, dabar puola nebe šuo, o šunys. Aš manau, kad filmo kūrėjai turėtų iš karto apsispręsti, kiek šunų naudot, o ne filmo eigoje paimti ir pridėti. Šioje trijulėje stovi du vaikinai ir juodaplaukė mergina. Vos po akimirkos juodaplaukė mergina pakeičia visai kitą aktorę ir dar blondinė. Geras skonį režisierius turi. Ant Ketnės skruosto nekrenta jokia plaukų sruoga, tačiau rodant vaizdą iš kitos kameros matome, kad skruostas taiga uždengia plaukų garbaną, kurios iki šiol nebuvo. Kadrui pasikeitus dar kartą, plaukų sruoga vėl pranyksta. Ir dar apie plaukus. Vedėjas paprašo, kad Ketnė pademonstruotų savo degančią suknelę. Jei besisukant ir šiek tiek sulėtinus vaizdą, galime pastebėti besiplaikstančius plaukus. Iš karto po to Ketnės plaukai tampa gražiai ir tvarkingai surišti. Dalyvauji žaidynėse, kuriuose absoliučiai bet kurią sekundę gali mirti, tačiau vis tiek randi laiko ramiai paskainyti gėlytės ir išlydėti pamiltą priešą į amžiną kelionę. Ketnė sėdi medyje prisirišusi virvę. Pamačiusi gaisrą, staigiai atsiriša, viską palieka ir bėga slėptis nuo ugnies. Tačiau sekančią naktį jos rankose ir vėl ta pati virvė. Matyt, koks išpardavimas buvo, kad bent kelias nusipirko. Stovėdama šešėlyje, Ketnė su strėle nusitaiko į priešininką ir jau tuoj šaus. Pasikeitus kadrui matome, kad ant Ketnės veido puikuojasi saulės spinduliai, kurių prieš tai nebuvo. Vos po akimirkos Ketnė ir vėl šešėlyje. Ketnė sutikusi Pitą, jį apsikabina dedama dešinę ranką virš jo peties. Pastebėjome, kad šioje vietoje režisierius nusprendė pakeisti nuomonę ir panaudojo visai kitą dublį, kuriame Ketė visgi nelaiko savo rankos virš Pito peties. Finalinėje scenoje, kai Keitė sugriebęs laiko Pitą, ant jo rankų galime pastebėti aiškias kraujo žymes. Tačiau grįžus vos kelias sekundės atgal, to kraujo net nebuvo.